Hameliukas. Atgal Martynui Matuzui. Ir čia štai tokio vartininko klaida. Ariagner Smithas. Štai taip. Pelno dar vieną įvartį šiose rungtynėse. Šiek tiek komiška ir šiek tiek kurioziška situacija. Gal net ne šiek tiek. Dar kartą šis epizodas. Martynas Matuzas pataikė į nugarą Ariagner Smithui. Polėjęs iš Nikaragvos. Pelno įvartį būtent tokiu būdu nelabai ir pats turbūt gali patikėti. Įvartis pirmajame kilinyje, kurį pelnė Ariagner Smithas, buvo, sakyčiau, normalus įvartis, o čia toks įvartis su nugara.